Yra žvaigždės, yra super žvaigždės, yra neliečiamieji. Aš norėčiau pakliūti tą trečią. Ir aš tik atsimenu koncerto pradžią, kažkiek pabaigą, ir paskui aš pabudau jau pas draugą namuose su batais, su skrybelė. Draugas kažkaip sako, kodėl tu vakar plėšiai tą Amerikos vėliavą nuo sienos. Mano tėvas buvo profesorius, aš už jį uždirbdavau šiek tiek daugiau. Čia yra tas laikas, kai nebuvo interneto. Po paskutinio foje koncerto žmonės pradėjo turėti internetą namuose. Pats po foje jau nelabai kam įdomus. Ar vis dar komentuojate anonimiškai po straipsniais apie Selą ar kitus atlikėjus? Matėt kur nors mano komentarą apie Selą, jūs prašau mane ištraukit, parodykit, gal aš neatsimenu. Ar senstate? Senėjimas? Tai yra tas procesas, kai tu galutinai tampi tuo, kas tu iš tikrųjų esi. Aš kartais žiūriu vedrį ir galvoju, eik tu na. Už ką? Tiesiog, labai sveika. Kas turi nutikti šiame pasaulyje, kad atsikurtų grupė Foje? Tu koncertuosi ten su savo sūnum. Jis man atrašė, ačiū tevelį, myliu. O, meilės ir džiaugsmo. Jeigu iš tų dviejų dalykų nepatiri, tai šūdas tavo gyvenimas. Tai visgi garsas skamba tyloj ar tyla garsia? Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Brangus draugai, su mumis ir vėl fantazijos.lt, svetainė, kuri jūs gali aprūpinti visais reikalingiausiais ir įdomiausiais produktais. Tai yra reikalai, kurie tinka moterims, kurie gali užkurti ir ponus. Tai yra dalykai, kurie yra skirti poroms arba dovanoms. Šiaip čia yra labai rimtas rinkinys su virvelėm, su raištukais, su antrankėliais, su akių uždangaliukais, su kutosiukais, pukuotom visokiom tokiom vėliavėlėm. Tokie ir daugiau produktai online fantazijos.lt arba jų fizinėse parduotuvėse. Ačiū, kad jūs esat su mumis. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Su mūsų gyvenimo tempeliu mes privalom prisitaikyti prie įvairiausių aplinkybių. Kai daug sportuojam, visą laiką darbe reikia kažkaip tai maitintis. Ir tada į pagalbą visą laiką pas mūsų ateina Sushi Express. Kebrytė, nesu suradęs geresnio varianto niekada. Išsineši gražiai dėžutį, patogiai suvalgai ir be jokios abejonės Sushi Express yra apskritai visur. Aš žinau, kad jūs žiūrėdami laidą tikrai mėgstate užkandžiauti ir joks intervas geriau nepraeina negu kramtant skanius sušius. Tai, kad užsakykit Sushi Expressą ir mėgaukitės ir vaizdu, ir maistu. Jūs jau labai taip gražiai darot. Čia turėtų būti toks labiau random. Ai, ant veido krenta šešėlis. Tai va, šitaip galima padaryti. Taip. Čia tas buvo, kai laidos pradžioj, kur toks atsieit dar nevyksta pokalbis, bet jau rašinėjama ir filmuojama. Jūs esat matęs, ar ne? Jo, ir maždaug čia dar grimuoja žmogų ir atsieit taip toks dar nesukastas pokalbis. Ne, čia priklauso visą laiką nuo pašnekovų. Jeigu gal jisai mažiau profesionalus arba matosi, kad jaudinasi arba nerimauja, kas bus? Tada aš bandydamas papasakoti, kas bus laidoje, taip kažkaip bendrauju. Tekmė nesustoja. Bet jūs prisikviesti sunku, čia yra, užtruko man dviejus metus. Aš jo. Bandžiau ir asmeniškai kalbėti ir per prezidento patarėjus ten visoks ten reikalų. Ir vis tiek dabar čia jums atėjus, aš girdžiu, kad, gavau spaudimo iš visur, kad čia ateičiau dėl šito koncerto. Jūs nesat tas žmogus, kuris dažnai dalina interviu. Ar esat visgi? Aš tiesiog tiek esu jų dalinęs, kad aš kažkaip aš jaučiu, kad tai kažkaip bus vėl kažkaip... Apie tą patį. Arba apie tą patį, arba aš tiesiog... Kartais jau, aš suprantu, kad reikia nuo manęs duoti, pailsėti. Negali apie vieną žmogų ten kažkiek rašyti. Tai aš jau kažkiek metų taip filtruoju, kad nebūčiau per... Tiesiog tik tada, kai reikia, maždaug. Aš kažkaip labai gerai atsimenu jūsų postą Facebook'e, kur jūs rašėt. Mėly žurnalistikos fakulteto studentai. Jūs dėstytojai jau puikiai viską žino apie mane. Jo, nes čia buvo keli metai, kokie 5-6 metus iš eilės man, kai tik sesija, aš gaunu
nu, nežinau, 5, 6, 7 būtinai laiškus, kur žmonės sako, ar galėtumėt atsakyti mano klausimus, aš rašau tipo, kursinį darbą apie ten kažką show business, arba apie ten, nežinau, kažką muzikos, roko muzikos istoriją Lietuvoje. Ir aš vieną kartą ten kažkam atsakiau, man kaip ir negaila, bet nu, paskui po kurio laiko aš galvoju, tie dėstytojai, kurie priminėjo tos darbus, taip. Jie vėl ir vėl. Ai, mamantos, čia bus viskas gerai, tai, dešimt. Taip, skaito vėl tos pačius atsakymus. Tai, tai jis neturi tą šabloną, žinai, aš įsivaizduoju, kaip, taip, nu, idealiam pasauliu, mamantos namuose prie kompo sėdi, e-mailas įeina. Ne, ne, idealiam pasauliu tai ne aš prie kompo sėdžiu, sėdi žmogus, kažkas... kuris specialiai tam taip, darbui. Skirtis, ir... ne, ne. Apie ką jūs norite, rašyt raštą, apie roką. Štai, čia, opa, failiuką numeris atstatyta vis atsakyti klausimą. Klausia žmogus vardu Sandra. Ar jūs uždirbate tik iš muzikos? Gal jau turite kokį kabaką ar rūbų parduotuvę? Ne, aš gyvenu visiškai iš savo muzikos, iš įrašų ir iš koncertų. Tai mano pagrindinės pajamos. Aš na, kartais būna ten kažkoks, na, nežinau, konferencija, kur ten pakalbėti kažką, bet tai lab, na, tai nėra, aš kažkaip tai nežiūriu kaip į kažkokią veiklą. Mes su žmona kažkaip dviese esam labai gera komanda ir mes dirbam patys sau, pasidalinam veiklos barus ir visiškai puikiai gyvenam iš Tik iš to, bet nekyla mintis, galvojat, o kaip, žiūrėkit, čia bitkointas dabar reikia, aš neturiu šitos, sakau, man... Verslingo gislelės? Jo, Inga, mano žmona, jinai turi, jinai kartais tiesiog ten skaito, žiūri, ieško ir yra netgi kažką akcijų biržoje kažką bandžius, bet aš visiškai esu kūryboje ir tik iš to. Gyvenu tik iš to. Kaip tai, o kaip, pavyzdžiui, nes yra žmonių, kurių šeimos nariai rūpinasi, tarkim, jo aplinka, vat, žinau, tenisininkas Nadalis, jo ten šeimyną jam yra sukūrusi akademiją, pavyzdžiui, nu, ir žmonės važiuoja, akademija išlaikose. A kaip atrodo diena, kai jūsų žmona sako, Andriukai, žinok, mes čia pasitarėm, labai geras verslas, dabar tu kur vasarą visus koncertus turėsi, tai mes tos pinigus suinvestuosim į naujų senų automobilių restauravimo verslą. Jūs skambate kaip iš kokio filmo, iš kaip pavyzdys. Mielas, tu pasirašytum? Taip, kur vakarienė paruošta, žinai? Nu, ne, aš, ne, mes, aišku, nekalbam tokiu tonu, bet jinai kažkaip turi labai gerą nuojautą visada, tai aš kažkaip pasikliauju jos nuojautą. Tu sutiktum, jeigu atėjotų ir pasakytų, man reikia 30 tūkstančių pradėti naują verslą. Prašau, aišku, taip. Labai gerai, kitai. O jeigu ateitų pažįstamas? Aš sakyčiau, eik kalbėti su Inga. Labai geras approachas. Okay. Efka klausė, kas jums yra didžiausia žvaigždė Lietuvos muzikos rinkoje? Laikotarpis yra nesvarbu. Vytautas Kernagis. Stasys Povilaitis. Stasys Povilaitis. Kiek turi, kaip jūs galvojate, nes jie vis tiek buvo žmonės, kurie praėjo didžiulį kelią, ar ne, ir tam tikrose etapuose ypatingai sužibėjo, apie Kernagį kalbu, nes Stasys Povilaitis apskritai yra, kaip čia, long runas scenos grando. Kiek metų žmogus turi praeiti, kaip, arba būti scenoje, įsivaizduokim taip, kad užsitarnautų Andriaus Mamontovo pagarbą? Aš nežinau, ne, tai čia ne tas nuo... nepriklauso nuo to, kiek laiko žmogus į scenoje. Aišku, be jų yra ir kitų puikių atlikėjų. Aš vėlgi taip banaliai pasikartosiu, bet tarkim, ba, mano manimo, irgi jis turi mano didžiulę pagarbą, nes jis daro, jis, tai, ką jis daro, yra tikra. Man patinka tie žmonės, kurie daro kažką tikrą, kažką visiškai savo, net jeigu ir kreivai, bet savitai. Tai mane tas žavi labiausiai. O kadangi klausimas buvo apie tokios super grandai, tai aišku, jie irgi nebuvo visą laiką ten, buvo pas jos irgi pakilimų ir nuosmukių. Tai yra natūralu. Tai niekada nebūna nei vienas žmogus, kur ten visą laiką varo aukščiausia nata visą laiką. Visą laiką, bet taip yra bangomis. Tai aš nežinau, aš tiesiog su... Stasio Povilaičio muziką klausiau, kai aš buvau šis vaikas, turbūt nuo jo plokštelės, kuris ten su tokio ramunėlė ant viršelio, tai jau čia jo yra... Mega klasika.
mega lietuviška klasikinė plokštelė, turbūt labiau klasikinė viršelė lietuviška nėra, kur Povilaitis su tom kažkom ramunėlėm guli pievoje. Ir, ir kitas, kitas paskui jau paauglystį labiau, turbūt tai buvo Vytauto Kernagio akustinis tas albumas, kurį irgi aš tenai klausiau ir klausiau ir klausiau non-stop. Jie, jie tiesiog turėjo man kaip vaikui ir paaugliui, jie turėjo didžiulę įtaką. Dėl, dėl to man, man jie ir yra. Ir muzikinė, ir gyvenimo požiūrė? Tai, tai, tai čia toks formavimosi kažkoks laikas. O paskui, aišku, paskui ten atsirado hiperbolė, kas, kas, kas yra turbūt šalia jų irgi pastatyčiau iš tą grupę. Tai yra tai tiesiog apie asmenybės, kadangi klausimas buvo, jeigu apie grupę, tai, tai yra turbūt hiperbolė. Jinai, mano karto žmonėm tai buvo kažkas tokio, kur staiga atsirado kažkokia grupė, kuri, kuri groja truputėlį ne taip, kaip ką, ką mes girdim per ten pagėdavimo koncertus per valstybinį radiją, kas, kas tuo metu vyravo tuo metu tokia estrada. O ar auga kas nors, kas galės užimti, tai, sakykime, tokią garbingą vietą? Nesakau, kad prilygti, ar ne, ten, ar Kernagio, ar Povilaičio, bet... Anksčiau ir vėliau kas nors vienas vis tiek prilygsta, įsirašo. Kiekviena karta turi savo kažką žmogų, kuris laikui bėgant, jeigu išsilaiko ilgai ir, ir, ir atsiduria toje... Ne, aš vadinu neliečiamųjų poziciją, nes yra, yra žvaigždės, yra super žvaigždės, yra neliečiamieji. Tai aš, einu, aš norėčiau pakliūti tą trečią dar kol kas. Geras. Bet ten ribotas vietų skaičius, man atrodo. Labai ribotas, labai. Bet jau, kai tu ten pakliūni, tu, tai nebesvarbu, ką tu darai. Ta prasme, jau iš tavęs iš ten niekas negali... Taip, angliškai, kaip sakyt, modas yra godlike. Jo, jo. Tai, tai Lietuvoje neliečiamieji, tai tikrai Vytautas Kernagis... Stasys Povilaitis tikrai. Jie, jau jiem, dar jiems gyviems būnant, jie šitą statusą turėjo. Justina klausė jūsų. Ar vis dar komentuojate anonimiškai po straipsniais apie Selą ar kitus atlikėjus? Kas per konfliktas buvo? Ar užpavydėjot kažko, kad žmogus vis dar populiarus, o pats po foje jau nelabai kam įdomus, kaip vienas vienetas? Nubėgo, skaudžiai, atnešt ledo. Nubėgo ašarą, nežinai. Aš niekada nieko, ne, nu kaip, aš komentuoju lygiai kaip ir bet kokie kiti žmonės, bet apie Selą konkrečiai aš nesu parašęs jokio konkretaus apie jį komentaro. Nes čia aš atsimenu tą skandalą. Aš jeigu jūs matėt kur nors mano komentarą apie Selą, jūs prašau mane ištraukit, parodykit, gal aš neatsimenu, kad aš tokio esu parašęs. Nes aš atsimenu, konfliktas buvo toksai, kad kažkokio interviu metu toks supykis labai ant pasaulio, Egis sakė, kad aš žinau, aš išsiaiškinau per IP adresus, kas tai daro. Mamontovas buvo vienas iš jų tokį šovę. Niekur niekada nerasite mano komentaro konkrečiai apie jį kažkur ten. Okay. Žinau, okay. Ar kažkur. Apskritai kaip komentatorius. Andriu, jūs, aš tai jūs, tai tu, nežinau, kaip galiu kreiptis. Tai mums gal reikia susitarti. Aš ir taip bandysiu. Gerai, kaip mėtikim, padarykim labiau to nenuspėjamą pokalbį. Kai aš mandagiai kreipsiuos, jūs sakysiu, kai aš jau šaudys, tu spausiu. Kai truputį. Sakysi tu, aš suprasiu, kad jau pasiruošim. Tai ar tu esi komentatorius? Tu, komentuoji. Aš kartais komentuoju, bet, bet jau dabar kažkaip... Tas toks kažkoks būna periodas, kai aišku, kai atsirado tie komentarai, tai ten rašydavai ir pasiginčydavai, ten, tarkim, ten, nežinau, Delfi ar, ar kitose portaluose. Bet kai atsirado Facebookas, tai tie visi komentarai persikėlė ten, ir tie visi komentatorių karai yra Facebook'e, ir, ir man atrodo, ten yra sažingiau tiesiog yra, nes tu matai, kas... Su kuo? Su kuo kalbi, arba matai, kad tas žmogus, su kuriuo kalbi, slepiasi, arba apsimeta kažko kitu. Tai, tai tas kažkaip man labiau patinka ten ir, ir kažkaip jau, tai, tai nebėra taip, čia gal toks kartais būna jaunatviškas karštis, ten, kur tu nori čia įrodyti kažką. Aš dabar jau taip, aš kartais padiskutuoju, stengiuosi, mokinuosi mandagiai tai daryti, draugiškai. Aš esu matęs nemažai jūsų sarkastiškų tokių komentarų. Kas viduje jūsų kyla? Ar jūs daug persvarstot, ar tiesiog tai būna blitz mintis, kurie jūs pamatęs, toksai trup, parašot, o, ant dušelės ir tada langas įdavot. Graži diena šiandien. Ne, prieš veidurį prieinu. Nu, bet tu šiandien... Neblogai. Turi smūgį, turi smūgį. Aš visada rašau su šypsena. Ir net jeigu kartais specialiai smailiukų nepaišau, kad liktų tok neaišku taip čia, bet jeigu matytumėt mane, aš visada rašau, o dar rašau ir bėga, visada rašau su šypsena.
Žodžiu, nededat, kad neišsiaiškintų žmogus iš karto teksto nuotaikos. Jo, nes labai tas, tie smailiukai, visi emodžiai, jie, nu, jie kaip supaprastina, nes iš tikrųjų kartais mes kalbame su žmogumi ir mes matom, kad žmogus ten kalbėdamas šypsosi ir mes tada suprantam, kad jis gal ten ironizuoja, ar, bet tas kažkaip tai persikėlė į tą rašytinį žodį, kad mes nebemokam iš paprasto teksto atpažinti, ar žmogus čia jokauja, ar ne. Jeigu nėra šypsenėlės, tai maždaug čia tipo piktai rašo, ar čia rimtai. Tai aš kažkaip, aš specialiai stengiuosi nepaišyti tų emodžių. Aišku, jų būna, nesakau, kad aš jų nededu, bet kiek, jeigu jaučiu, kad gal čia reikia taip ir palik, kaip, tipo, tegul atspėja, žinai, tai aš taip ir palik. Kaip juotas, aš paliksiu tai čia šiandien. O kaip jūs apskritai vertinat tą dabar kultūrą, nes kaip jūs kalbėjot pradžioje, kaip tik tai atsirado Facebook'as arba komentarai, jie buvo vienokie. Dabar dažnai jų būna daug žeidžiančių ir tai tam tikra smurto forma, kai žmonės gali supulti, kai kurie specialiai ten fotografai, dėdami nuotraukas, provokuoja žmonės pulti, rašyti komentarus apie tam tikrus žmonės ir, pavadinkim taip, gal nu, pjūdyti vieni su kitais skirtingų požiūrių žmonės. Kaip apskritai jūs galvojat, kur tai eina ir kaip, į ką tai įsivystys? Nes tai nėra gerai, mes puikiai suprantam patys, kad, bet iš kitos pusės pagalvojam, juk neigiamos emocijos žmogus išspjaudamas internete, gal jisai nepanaudos kažkas neigiamos energijos ten namuose. Svarbiausia, kad žmonos ir vaikų nemuštų, tegul rašo piktą komentarą. Tai jeigu jisai, nes aš tai dažniausiai matau, kad tai yra didelė dalį žmonių turi išsikrovimo formą. Tai. Ir ypač tai, kad mes dabar pusantrų metų sėdim namuose uždaryti, tai įsivaizduok, na gerai, ten vieni žmonės gal gyvena kažkam ten, nežinau, name, ar ten dideliame bute, ar ten vienas žmogus gyvena kažkam namuose. Bet jeigu ten gyvena šeima ir jie yra nepasiturintis, ten, nežinau, vieno ar dviejų kambario bute gyvena kaip penki žmonės ir pusantrų metų jie yra visą laiką kartu. Ir niekas, ir kai žmogus nori turėti savo ten kokį nors tipo, privatų momentą, kažkur pabūt vienas, jis neturi kampo, reiškia, tai, nu, nežinau, tualetų užsidarys. Dedusi ausinės gal ten užsimerkia, bando kažkaip ten, pabėgti. Ar eina pasivaikščioti ar kažką, tai aš įsivaizduoju, kad įtampos tokios socialinės ir psichologinės labai daug. Ir aišku, yra visas tas... Daug, bet čia irgi yra smurtas. Ar čia, reiškia, gerai tai, dabar taip daryti? Tai žmonės nemoka kitaip. Va čia tas atveria problema, kad žmonės nemoka kitaip išreikšti savo emocijų, kaip per tokį. Tai reiškia, vaikystėje, kai jos auklio, jiems duodavo diržo ir jos išmokino, kad kažkaip čia vienintelis būdas išreikšti emociją per kažkokį per smurtą, jeigu ne per fizinį, tai per kažkaip verbalinį, per apriekus ką nors ir taip toliau. Tai čia tik atvėrė, kiek mes dar turim mokintis bendrauti kažkaip žmogiškai gerbdami vienas kitą, net jeigu nesutampa mūsų nuomonės. Vis yra buvę keli atvejai, kai užpuolamas, tarkim, vienas žmogus ir ypatingai ten jaunesni, jie nemoka netgi, kaip pasakyti, managing, išjausti arba suvokti, kas vyksta jo aplinko ir už ką jie gauna tiek baudų iš svetimų žmonių, nežinomų žmonių, kurie rašo neigiamas emocijas. Taip, tai... Ar nereikėtų bausti? Tiesiog tiek noriu paklausti. Tų, kurie rašo, pavyzdžiui. Aš manau, kad jeigu jūs matot, kad kažkas yra užsipuolamas, atsistokit jo pusę. Čia tas yra... Tam žmogui dažniausiai ir sunkiausia yra, kai tu esi vienas su problema kažkokia. Ir ant tavęs ant vieno ten staiga už tam puolą, ten su puola būrys ten ir tave ten... Tai labai įvertinė, jeigu kažkas ateina šalia ir atsistoja šalia ir sako, hei, jūs ten... Tu neteisus, žinai. Tiesiog, kad neleiskime užsipulti žmonių taip agresyviai. Ir tas užpulti. Čia kaip ir patyčios vyksta tol ir tada, kai yra žiūrovų. Jeigu nėra žiūrovų, patyčioms nėra jokios prasmės. Tas, kuris tyčiojasi, jam reikalingi žiūrovai. Jam reikia, kad visi matytų, kaip jisai sudirba kažką kitą. Bet pirmas žingsnis yra atsistoti šalia to, iš kurio tyčiojamasi, kad ir tie, kurie tyčiojasi, matytų, kad jis ne vienas, ir tas, kuris iš kurio tyčiojasi, kad jis matytų, kad kažkas jį palaiko. Tas, nu, mes kažkaip, man atrodo, mes mokinamės tai to.
Žiūrėk, dabar buvo šeimų maršas, LGBT, reiškia, vaivorykštės visur, jos pavirsta į trispalvės, vaivorykštė pavirsta į juodus kažkus blokus. Čia kažkokie vaikų žaidimai. Kaip tu reaguoji apskritai viską? Aš manau, kad tai byloja apie mūsų dar nebrandą tiesiog. Tiesiog nebrandą. Mes esam europietiška valstybė ir mes vis tiek turim žiūrėti į Europos pusę. Nes jeigu mes į tą pusę nežiūrėsim, tai kita pusė gali čia įkelti lengvai koją. Ir čia aš manau, kad jauna karta jau nebekelia iš tų klausimų. Mes šitos debatus tokius ir konfliktinės situacijos dažniausiai matome iš vyresnės kartos, dažniausiai sovietiniai dar Lietuvoj gimusių žmonių. Tai aš manau, kad tai pasikeis. Žmonės privalo būti laisvi. Kiekvienas, mes turim visi teisę būti laisvi, turim teisę išreikšti save taip, kaip mes norim. Gyvens tuo, su kuo norim. Turėti savo nuomonę ir niekas neturi teisės smerkti žmogaus už tai, kad jis yra kitoks. O kaip jums šeimų maršas? Koks požiūris apskritai? Tai, aš manau, kad tai yra, aš turbūt nebūsiu originalus, tai yra labai gerai, kad žmonės išreiškia savo poziciją. Jie tik turėtų pasižiūrėti, kas juos veda. Tai čia tas, man atrodo, kad aš tikiu, kad didžioji dalis tų žmonių, jie turi visiškai geras intencijas, jie rūpinasi savo šeimomis, nemuša žmonos, nemuša vaikų, jie tiesiog gal turi kažką nesaugumo jausmą, gal kažkokių baimių ar nepasitikėjimą valdžia, tas yra suprantama, bet yra žmonių, kurie tais jausmais manipuliuoja. Ir iš šalies tai mums visiems tai gerai matosi, bet yra žmonės, kurie kažkokie emociniai būsinai, kurie pasiduoda toms manipuliacijoms. Tai labai gerai žiūrėkit paskui, ką jūs einat. Tas yra, tas visada daug pasako. Benas klausė, kaip manote, ar tiesa, kad dauguma scenos atlikėjų yra susirgę arba prasirgę žvaigždžių lyga ir jie pradeda vis dažniau ir dažniau vartoti narkotinės medžiagas ir jeigu taip, kodėl manote tai vyksta? Tai žvaigždžių lyga visą laiką yra ir mano manimo yra ne tik scenoje, mes ją matom, nežinau, politikoje matom, nežinau, bet kurioje srityje, versle gali matyti, kai žmogų aplanko didelė sėkmė, dėmesys, jisai kažką padarė ir jis gauna dėmesio. Tai turbūt pirmais kartais, kai tai nutinka, tai, man atrodo, visi net laiko. Tu vis tiek kažkaip pradėjai jaustis, kad, o, čia žiūrėk mane, gyrė mane ten kažką. Aš galiu. O muzikoje, ypatingai pop muzikoje, kur žmonės išgarsėjo pakankamai jauni, mes, nežinau, su foje, kai mes išgarsėjom, man buvo 20 metų, 19-20, tai tai aišku, kai tau yra 20 ir tau visi sako, tu dievas, žinai, ir ten tipo gatvė iš visų seniai, tu kažkurio momentu tipo galvoji, gal, žinai, gal. Aš skraidau. Žiūrėk, aš nesikiu. Bet paskui nuvažiuoju į Lenkiją, žinai, pagroti festivalyje, kas aš labai džiaugiuosi, kad mes labai pakankamai anksti pradėjome važinėti į užsienį ir mes 88 metais pirmą kartą grojom festivalyje Lenkijoje. Ir iš karto išvažiuoji ten kažkur, kur tavęs nieks nežino, ir tu iš karto supranti, kad esmė yra tame, ką tu darai išėjęs į sceną. Ir kad kiekvieną kartą ją išėjęs, tu turi iš tą žiūrovą užkariauti, nesvarbu, tu žinomas, tu nežinomas. Dėl ko tu eini į sceną? Dėl ko žmonės nori tave joje matyti? Ar tik tai dėl to, kad tu tipo esi žinomas, tu išėjai pasirodyti ir maždaug visi, o mes jį žinom, tipo, valio. Ne, tu kažką turi, tu kiekvieną kartą turi tą žiūrovą. Kažkaip užmėgsiu jo kontaktą. Bet nežinoma, atlikėjai tai sudėtingiau. Jūs turit tam tikrą avansą, jūs išeinat su avansu. Jo, bet sakau, bet tas kelionės į užsienį ir jų paskui buvo, aš tarkim... Kaip čia, gražina į žemę, ne? Jo, ta prasme, gražina į, tiksliau, primena, dėl ko to įnys. Šiaip prašom, who you are toksai? Nu, jo. Ir aš 91 metais aš gyvenau Amerikoje ir mes ten koncertavom, aš nežinau, kiekvieną savaitę ten mes išvažinėjom visą Michigano, Ohio ir Illinois valstijose, ten mažiausiose miestelėse sugrojęs ir dideliuose ir mažuose klubuose visokiuose. Ir ten būdavo kartais vienas kitas lietuvis, bet dažniausiai tai būdavo amerikoniška publika ir kažkai mes ten tada, foje tada buvo du žmonės, mes dviese išeinam ten su tais sintezais į sceną ir tipo...
ir dainuojam kažką kalbą, kurios nieks nesupranta, o amerikonai ypatingai nesupranta, kad kažkas gali dainuoti ne angliškai arba ne ispaniškai. Ir jie tipo, kas čia, žinai, bet jeigu pavykdavo užkabinti, kad jie ten kažkaip pradėdavo judėti ir paskui prieidavo, sakydavo, mes nieko nesupratom, bet buvo va, tai tada tu kažkaip supranti, kad tu kažkokį vis tiek, na, aš tuo metu net, aš pats angliškai nekalbėjau, aš ten mokinau su anglų kalbą gyvendamas. Tai man tas kas kartą yra toks priminimas, kad, na, aš šiaip daug kartų gavau tą priminimą, kad kai tu eini į sceną, žmonės tave tenai nori matyti ne dėl to, kad tu žinomas, bet dėl to, ką tu darai joje. Tai aš išmokau tą pamoką, aš pa šią dieną, kai žinai sceną, aš galvoju, ką aš noriu pasakyti, dėl ko aš ten einu, ką, na, kas tai yra. Mes čia dabar kažkai 15 ar kažkiek metų grojom. Kaune būdavo, vienu metu būdavo koncertai tiems iki 16 metų. Tai buvo jaunesniems. Junior. Neįmanoma groti tokiai publikai. Tai varsin, tu darai, ką nori, tu jų dėmesio neturi. Nes ypatingai, jeigu tu, na, mano dainos tiek skirtos kažkiem žmonėm, kurie jau yra kažkiek subrendę arba, ne, išgyvenę kažką. Nu, ar to, tam tikro, ten, nežinau, kažkokio tam tikro tipo žmonės, ar jo, nu, žmonės turintis ant svajojantis apie kažką dar. Bet kai tai yra paaugliai ten tokie, 14, 15, jiems, ta prasme, jiems ten tos rimtos dainos, jiems visiškai. Ir ten, nes jiems bujoja hormonaudras. Jo, žinai, jie ten tarpusavį kažkur bėgioja, kažką ten tai vienas pažiūrim, palinksi ir taip vėl bėga. Ta prasme, ir tu, nu, tai buvo vienas sunkiausio koncertų. Iš tikrųjų, aš susigalvojau, ne, daugiau grosti suaugusiems žmonėms. Bet nėra vis tiek niekada buvo, žmogus, kuris vienas atėjo ir nepataikė kažkur tais ateiti, nes draugai jį atsivedė ir jis įstojo prieki. Kur, reiškia, aplinkui fanai, ten Mamontovo, jie ten žino dainas, dainuoja kartu ir stovi vienas vyras ar moteris, nesvarbu, ten solaus bokalo, vidui šiaudelis ir žiūri kreivų veidų, žinai, ir tu jį vieną tik matai. Buvo viena, kad aš nežinau, ar jis buvo fanas tas bišas ar ne, Marijampolėj buvo kažkada senai, ir čia kokie 94 metai, toks, ten koncertai vykdavo, tuomet dar nebuvo, jie neturėjo to kultūros centro ir tam kino teatre vykdavo koncertai ir pilnas kino teatro žmonių, foje, grojam, ten savo dainas, visi šoka, visi buvo ir taip tiesiai, na taip, aš pakankai taip arti scenos krašto stoviu ir taip, nežinau, nu, per metrą nuo manęs, tiesiai prieš mane stovi bičas, laiko rankoje lėkštę su kotletas, žirneliai, bulvių košė ir jis taip valgo, žinai, taip visą koncertą. Pakim galvoti, kame tavo reikalas, žinai. Čia, žinai, tu išsiris, o aš galiu, o tu ne. Ne, ir jis toks taip, ir toks nesuprasi, ar jis čia vaidina, ar jis iš tikrųjų kažkaip ja. Neten pataikė ir kažkaip čia taip, jis kaip pasidairo, taip, čia kiti šoka. Ir paskui jis tą lėkštą taip ir išvalgytą paliko taip, ir aš taip kaip kietai. Dabar, jeigu tai būtų šitie laikai, tu sakytum, kad jis yra tas, žinai, kur būna ten fotobomberiai, žinai, tai jis kažkas koncert bomberis, kuris filmuoja. Ne, kažkaip, gal ne dabar, dabar taip pakalbinčiau jį, bet tada taip kažkaip būdavo aplinkui tiek šelsmo, kad tenai nelabai įmanoma būdavo kalbėti, tai aš kažkaip tik tai tu fiksuoji, kad okei, toks bičas yra, nu, gerai. Panašus klausimas yra iš Sushi Expresso. Jie paklausė tokio klausimą. Sako, jeigu per džiazų koncertą negalima valgyti keptos duonos, ar galima valgyti sušius per Mamontovo koncertą? Aš išvelgiu paslėptą reklamą visų pirma šiame klausime. Ar jie yra remėjai šios laidos? Manau, kad yra. Aš norėčiau gauti savo dalį. Gerai. Mamontovo koncertui sušių visiems. Visai auditorijoje. Aš nežinau, nu, čia tu prasme, nežinau, ką atsakyti. Tu, jeigu per tavo koncertą jas nors valgytų, būtų nesmagu? Jeigu tau muzikos suvokimui padeda valgymas, valgyk į sveikatą. Nu, kaip šokoladas. Tik tai pagalvo, kad gal šalia esantiem, tai gali būti nelabai malonu. Greitai parodysiu, kas šiandien pas mus meniu. Jūs nustepsit. Aš užsisakau visą laiką prabangiosius sušius su... Unagi. Su unguriu. Tada, mano vaikų ir mano mėgstamiausias dalykas, tai yra spring rollsai. Visos komandos čia irgi. Ir dar viena sunki dėžutė su tunu ir su jūros dumbliais. Nu, tai žodžiu. Ir sveika, ir skanu. Aš tikiuosi, jums seilė bėga. Man bėga.
O mes tęsim interviu. Jums 54 metai. Ar jaučiatės, kad esate senas? Ar senstate? Aš nežinau, čia toks, tas, kas tas yra... Aišku, kad tu jau, nu, kiekviename amžiuje jauti, kad kažkoks yra, atsira, nu, yra tam tikri, aišku, fizinių tokių labai dar nejaučiu. Kasdienėse situacijose tai neveikia, kad ten negreičiau, nebeatsistoji taip greitai ten, arba ten rytelį sunkiau. Yra reikalas tame, kad ne tame, kad tu neatsistoji greitai, tu nebenori atsistoti greitai, tu nori ramiai atsistoti. Ta prasme. Nebepašoki. Ir aš, tiesiog, kūnas veikia taip pat kaip anksčiau, bet smegenys yra ramesnės. Tiesiog yra, tu tiesiog ramiau žiūrėjai dalykus, į kuriuos anksčiau gal neramiai žiūrėjai. Tiesiog kažkaip ramiau vertini. Tai gal ta, aš tą labiausiai jaučiu čia, kokiais kem šešiais, kem septyniais, tokį kažkoks pajutau, kad taip, aš ramiau žiūriu viską. Tiesiog ramiau žiūriu. Ramiau tai reiškia, kad toks zen atsirado kažkoks, tai, nu, ar ne, tai yra ne, tiesiog Andriau, nepriskubėsi? Ne. Ta prasme, kad aš galvoju, kad tai galbūt, kai mano vaikai tapo pilnamečiai ir jie išvažiavo moktis ir aš supratau, kad šitas pasaulis dabar jau jiem priklauso. Tai dabar jau jų karta jau jie, tegul jie daro sprendimus. Aš noriu tiesiog daryti tai, kas man patinka ir nebenoriu įsivelti niekur, kur aš nenoriu būti. Tai čia tas toks ateina, kur tu esi atlikęs, nu, kai tu jaunas, tu kartais privalai daryti dalykus, kur tu nenori daryti. Arba tu negali jų išvengti, arba vardant pragyvenimą tu turi daryti, kažkur kompromisus daryti. Bet aplink 50 tu kaip jau turi Nu, turi susikūrę savo gyvenimą, tau nebereikia specialiai kažkur ten, nežinau, kažkam ten atidirbinėti kažko. Taip, aš niekam nesu skolingas, aš iš nieko nesu pavogęs, aš viską, ką aš uždirbau, viską, ką turiu, uždirbau pats, tiksliau mes su žmona, viską, ką mes turim, uždirbom patys ir mes dabar esam tame taške, kur mes galim tiesiog leisti savo tuo mėgautis ir gyventi. Tai man tas patinka. Ir aš neseniai perskaičiau, labai gera mintis buvo, dabar galvoju, ką aš jie pasakė. Kažkas iš tų didžiųjų, ar David Bowie, man atrodo, pasakė, kad senėjimas tai yra tas procesas, kai tu galutinai tampi tuo, kas tu iš tikrųjų esi. Ir man labai patiko šitą mintis. Nes kuo toliau žmogus gyvena, tuo labiau matosi, kas jis yra. Mes matom kartais, nežinau, kažkokie senoliai, kurie būna pikti visą laiką, susiraukę. Nes, nu, kokios emocijos pas tave gyvenimo eigoje veide buvo, jos vis labiau pradeda, na, ir aukšlėse užsifiksti. Jeigu tu vis laik buvai pikto veido, tai pradeda matytis su laiku visą laiką. Jeigu tu daug šipsojasi, tai irgi tos raukšlės visai kitokios susideda tavo veide. Ir tu pasakai, kad tai tas mūsų išorinis pavidalas, jisai formuojasi priklausomai nuo to, kas mes esam viduj, kaip mes gyvenam savo gyvenimą, kas mes esam, ką mes spinduliuojam iš savęs. Tu tai perskaitęs, žiūrėjai veidrodį ar bandėjai išanalizuoti save, koks tu tampi? Tipo, o šūdės. Ne tai, kad raukšlės, žinai. Mamantovai. Tiesiog, mamantovai, va ta šukosina materliko ir va ta nepraplika į priekį, žinai. Man atrodo, čia, kai tu įsivaizduoji, kad tu esi mamantovas, tu va taip... Aš taip kalbėčiau, žinai, į save. O kaip tu kalbėjai save? Aš ne. Ar tu, žinai, kaip toks nuogas prieš vedrį atsistojas? Ką, gravitacija neveikia. Kaip tai atrodo? Nu, vis tiek mesgi visi pasikalbom su savimi. Ne, aš... Tu savo patinki, koks tu tampi? Aš tampu tas, kas aš ir įsivaizdavau, koks aš norėjau būti. Bet tai nereiškia, kad aš ten tipo, labai save mėgstu ar kažką. Aš kartais žiūriu vedrį ir galvoju, bet eik tu na. Už ką? Tiesiog. Profilaktiškai? Tiesiog. Ir viskas. Labai sveika. Ir kada tu taip savo sakai? Kartais. Kai aš tiesiog, na, būna kažkai momentai, kur... Na, nežinau, ar... Nu jo, nu, kažką galvoju, nu, kam aš ten tą dariau, ar tam, kam aš tą pasakiau, žinai. Tai tu save, aš gal kartais save taip pabaru. Bet kad ten žiūrėti ir taip, ten seniai jau šia, aš gerai atrodo. Savi dovas su jį, be metų, pažiūrėkite, atrodo. Ne, aš neatsakau, kad tu taip. Ne, bet būna momentų, kol galvoju, okei, aš
Gal viskas gerai, gal aš ir gerai išsilaikiau, žinai. Aš vis dar turiu savo visus plaukus, žinai. Tai aš sakau, iš nekur, tavo kūnas, čia mamon tavo, mes ne, hebra, kūnai, žinai, mes negalim prarast plaukų. Mamo to, nieks nebet pažins, bet yra tas, saugom plaukus. Viską galit mes, nuo krūtinės gali nukrist, nuo kojų. Bet tu pažiūri, pavyzdžiui, savo, taip, į save, man tam ir į pas atgal, tam. Ne, aš taip nesureikšminu amžiaus, nes... Nu, aš, gyvenimas nėra matuojamas ten gimtadieniais ir tipo, man tiek metų, o tipo, aš dabar turėčiau elgtis taip, ar, aš tiesiog gyvenu savo gyvenimą ir aš kai būna momentu, aš galvoju, tai yra, na, nežinau, mano grupės narys Tomas, jis yra metais jaunesnis už laužo šviesą, žinai, nu, taip prasme, Arba ten su bendrausiai žmonėm ir tu klausi, kada gimėjai, sako, ten gimėjau, ten tais ir tais metais. Ir tu sakai, tais metais mes ten Londone grojam konsą ir ten tipo, buvom užtynę, žinai. Ir tada, ir tu supranti, kad yra tas, kažkaip aš matuoju laiką kažkais periodais, įvykiais, kažkaip veikla ar kažkaip buvyje, kuriame aš gyvenau. Aš kalbant dabar apie metus, norėčiau sužinoti, kaip tu jautiesi viduj. Mes su savo draugais kalbėjomės, kad tarkim, mum ten, man yra dabar 37, bet viduj aš jaučiuosi tikrai 29, gal kitais metais bus 30. Aš kažkaip tokio žaidimo ne. Nežaidysi? Aš tiesiog iš vis, aš jau kartais apie tai pagalvoju, aš spandu, kad aš tiesiog nebejaučiu iš vis savo amžiaus. Ne. Būna bendrausiai jaunesniai žmonėmis. Aš tiesiog nejaučiu savo, aš tiesiog, iš viso aš apie tai negalvoju, kad ten yra metų skirtumas. Dėl to, kad bendrauju su žmogumi, o ne su žmogaus amžiumi. Na, tas momentas yra. O apie mirtį galvojim? Apie mirtį galvoju, nuo visą gyvenimą mirtis yra labai įdomi tema. Bet kuria prasme, to daugybė prasme apie ją galvoju. Tu galvoji apie savo, sakym, mirtį kaip pabaigą, pavyzdžiui, kas po jos bus? Kiek atei žmonių pas tave į laidotuves? Koks bus urnos dizainas? Tarkim, ten, žinai. Su kokiais batais aš nečiau, kad mes sudeginam? Apie tai galima fantazuoti, bet vis tiek tu tame nedalyvausi. Tai čia, taip sakant... Bet norėtum sužinot dalykų? Aš nežinau. Čia toks tam tikras žaidimas, kur tu taip save apgauni, kažkaip lik atseit aš vis tiek ten būsiu ir matysiu. Bet tu nežinai, ar tu ten būsi ar matysi. Man atrodo, mirtis tai yra... Na, religijos mum ten pasakė visokias pasakas, kad numirsi, atsibusi ir ten stovės kažkoks bišas su raktais prie kažkokių vartų ir sakys, na, tipo, ar atrakinti tau ar ne. Na, aš, jeigu, iš tikrųjų, jeigu aš numirčiau ir pakliūčiau prie pas kažkoks stovės bišas su raktais, sakys, labas, aš Petras, aš pagalvosiu, ne, man tai reiškia yra dievas, reiškia jo fantazija tokia prasta, reiškia, nu, toks prastas sprendimas, reiškia. Vartai. Vartai kažkokie, kodėl, nu kas čia, kur mes, aš dėl to, aš kažkaip manau, kad mes esam visi sudaryti iš dalelių, iš kurių sudarytas visas kosmosas, kai mes mirštam, mūsų kūnas suirsta ir tampa vėl to kosmoso dalimi, kas yra gyvybė, ne, kodėl šitas kūnas yra gyvas, labiausiai aš galvoju apie tai, kodėl šitas kūnas yra gyvas. Kas yra gyvybė kaip o tokia? Mes kalbam, ten kūnas miršta, ten kažką. Bet kas yra ta gyvybė, kas yra ta energija, kuri šitą cheminių elementų kažkokį tai junginį, šitą formą padaro gyvą? Kas yra, kas tas, kažkokia kaip, nežinau, lemputė, tai yra kaip, na, jeigu mūsų kūnas yra lemputė, tai maždaug ta gyvybė yra ta elektra, kuri priverčia ją švies. Tai pagal energijos tvermės dėsnį, ta energija, jinai tiesiog į kažkokią perina į kitą formą. Pas mane tokia netgi yra daina, energijos tvermės dėsnis, kur aš bandžiau apie tai kalbėti. Tai mes nežinom atsakymų ir dėl to aplink šitą temą yra labai daug spekuliacijų. Yra, aišku, tas nežinojimas, kas yra po mirties, žmonėse pagimdo mirties baimę. Mirties baimė yra didžiausias maistas visoms religijoms. Visos religijos visų pirma gyvena dėl to, kad yra mirties baimė, nes ir tuo galima labai spekuliuoti. Jie paaiškina, kas jūs laukia po ir kaip susilaukti geresnį, ane? Kaip gauti geresnį rezultatą, žinai, vietoj to, kad iš tikrųjų... Yra mirę gali pasistatyti, jo, tai taip, bet aš nežinau, aš kažkaip galvoju, man atrodo, kad labai kažkaip labai man patiko mirties aprašymas Jurgos Ivanauskaitės knygoje Placebas, kur tiesiog aprašo, kad...
kažkaip, kai žmogus mirė, dar kažką dar matė vaizdus ir viskas po truputį tolo, dingo. Man atrodo, kad mirties momentas yra toks panašus, kaip mes kaip užmiegam kiekvieną vakarą. Mes neatsiminam tos akimirkos jau konkrečiai, kaip mes užmiegam. Mes prieš užmiegimą kažkaip dar galvojam ir paskui ir nieko nėra. Ir tiutiu. Tai čia tada jau Šekspyrą gali ten cituoti maždaug, kokie sapnai prisisapnuos tuomet, kada mirtis mus išvaduos iš šio pasaulio jungo. Na ir tada ir taip toliau. Kodėl žmonės, kurie daug intensyviai dirba protinius darbus, labai mėgsta fizinę kažkokią tai veiklą pailsėti, ar ne? Nes tai atjungia protą. Mes kažkaip persikeliam gyventi namą ir aš niekada nemaniau, kad aš gyvensiu name, bet mes persikeliam ir aš atradau buities darbus aplink namą. Žolės pjovimas, čia yra geriausia meditacija. Nežinau, ar tu jau bandęs, bet jeigu nebandęs, tai dar neskubėk, sulauk biškai solidesnio amžiaus. Tai yra, suvoks, tai, yra, tai yra nuostabus. Tai yra visiškai meditacija, tai yra, tai tas yra, ir tai yra veiksmas, kur tu iš karto jį atlikęs, matai rezultatą ir tai duoda džiaurų ir išjungia smegenis visiškai. Aš pasakysiu, kad aš esu tą bandęs ir aš tikriausiai esu per jaunas, nes nupirkau robotuką. Tu radai tokį būdą kažkaip tai nebegalvoti apie ką? Apie muziką, gyvenimą, jo, nes darbą. Aš visą laiką galvoju apie, aš dažniausiai galvoju apie kažkokius kūrybinius dalykus arba ten kažkokio, nežinau, dažniausiai apie muziką, kaip sujungti, kad aš galiu gal sujungti tą sintezą su tuo ir tada ten prijungti tą ir padaryti taip ir tada arba kompetent tą programą, tą garsą perleist per tokį. Ir nu, galvoju, yra toks tas, yra galvojimas, arba aš galvoju apie naują dainą, kad tenai kažkokiai ieškau sekančios eilutės, ar redaguoju kažkokias nuotraukas ir galvoju, kaip ten reikėtų gal sudėti paveikslėlį kažkokį, nes fotografija yra mano hobis. Tai. O kai jau trimerį įjungi, tada tas viskas įsijungia? Tada kai įjungiu tą aparatą, kartais užsidedu kažkokią muziką ar kokį podcastą pasiklausyti ir viskas. Visa tai mums reikalingas poilsis nuo tų minčių, kuriuose mes visą laiką esam, nes na, tiesiog jos mes pervargstam. Kaip tu manai, kaip plėsis tavo šitas būties reikalas? Nebuvai susigalvojęs, gal Andriukai bitučių pasiemam? Ne. Taip toli ne. Ne. Kai susikūrė grupė Foje, buvote beprotiškai populiarūs. Kaip šiandien prisimenate šią šlovės akimirką? Aš kažkaip iš tų pasakojimų atrodo kartais daug, nu kažkaip atrodo triukšmingiau, bet yra buvo periodų ir Foje, kur mes ten grodavom pusę salės ar kažkur netgi esam Budapešte groja vienam žmogui, iš vis vienas žmogus nusipirko bilietą į koncertą. tai buvo visokių, ir buvo, ir aišku, žmonės prisimina visą pakilimo momentus, aišku, paskutinį foje koncertą, arba ten roko maršus, ar ten mūsų koncertą, ten, nežinau, Kalnų parke filmo kažkas atsitiko, filmavimus, dar kažką, tokius labai ryškius įvykius žmonės atsimina ir gal Ir atminti atrodo, kad tai va taip ir buvo visą laiką, bet buvo, sakau, būdavo ir kartais kažkur nuvažiuoja ir ten kažkaip, na, ten kažkokiam mieste, na, pavyzdžiui, mes ten važiavom į turą, ten foje turbūt yra pagrindinis albumas, toks esminis yra kaip Perplauks į upę, kuris toks buvo visas gyvas, jau labai alternatyvus ir toks rokinio tokio skambesio. Ir mes važiavom per visą Lietuvą ir paskutinis koncertas buvo Vilniuje, Vingio parke, 95 metais buvo ten 20-25 tūkstančių žmonių, tai buvo pabaiga turo buvo, bet turo metu buvo ir koncertų, ir pilnų, ir viskas, bet buvo kai kuriuose miestuose, kur buvo taip pusė salės, nu, ten, aš dabar neatsimenu, ten kažkam mažam nedideliam miestelį kažkur taip, ir tokia, ir susirinka žmonės, kurie taip gal, taip, tipo, galvo, nu, tu galvoji, kodėl jie čia atėjo, nes jie taip žiūri. Čia, žinok, mes iš pagarbos mums. O kita vertus, aš gal mažam miestelį kartais žmonės ne taip ten šoka ir bujoja, nes visi vieni kitus pažįsta ir maždaug sakys, žiūrėk, ten Petras, žiūrėk, kaip šoka, ha, ha, ha. Tai dėl to visi taip sėdi ir drovisi save išreikšti prie kitų. Didelė mieste, tu ateini į koncertą, kur tas nieks nepažįsta ir tu ten gali sklaidytis, kiek tik tai nori. Tai visokių tų buvo momentų. Buvo kažkokių ten ir kažkus albumus geriau pirko, kažkus blogiau, tai nėra taip, kad nu, mes kalbam, kad čia buvo visą laiką žiauriai gerai, nebuvo visą laiką, buvo foje ir tai va irgi. Ne tik Zenite. Buvom
pakilimai buvo kokie 2 ar 3. Ir paskutinėme aš pagalvojau, kad jeigu mes dar krisim į dobę ir vėl galbūt nebepakilsim, reikia baigti tame aukštame taške, tada tu jame ir lieki. Populiarumas tais laikais lydėdavo ir buvo lydimas nesibaigiančiais vakarėliais, alkoholiu, narkotikais, minios gerbėjų ir skrajojimas padebesiais. Kaip tokiame pragare išlikti tikrų žmogumi? Kaip nesusigundyti įvairiausiais, sakykime, tais negatyviais, blogais dalykais, kaip alkoholis, narkotikai ir panašiai? Ar daug pažįstate žmonių, kurie visgi to neatlaikė ir neatsisakė? Na, čia labai taip skamba, taip atrodo, kaip nesibaigiantis kažkoks tai... Kaltinimas, kad jūs nutraukimas, bet taip visą laiką taip nebuvo, buvo kažkai, būdavo vakarėliai. Ir tais laikais, ten 90-tų pradžioj, tikrai nebuvo narkotikų tarp muzikantų. O jeigu ir buvo, tai buvo labai kažkur, mes jų nematėm. Tai aišku, tai buvo, aš labiau esu iš tos alkoholinės kartos, aišku, buvo alkoholis, cigaretės... Narkotikai kažkaip, man atrodo, tie vėliau. Aš tai žinau, tai buvo visokių ten tų nuotykių. Kai tau yra 20 metų, tu esi laisvas, tu kažkur... Ar esat taip prabūdęs kažkur, nesupratot, kur jūs esat? Jo. Nu kaip, aš paskui atsimeni gerai pagalvojęs, kur tu esi. Bet taip, kad iš vis neatsiminčiau, tai gal buvo vienas kartas. Mes kart New York'e. Mes važiavom iš Detroito į New Yorką, ten ilgas kelias, 13-14 valandų automobiliu. Ir pusę kelio aš vairavau, ir buvom visiškai nemegoję. Ir mes grojom New York'e, Manhattan'e yra lietuvių parapija, ir ten yra salė. Ir mes atvažiavom, aišku, vaikščiom po New York'ą dar visą dieną naktį nemegoję ir vakare koncertas. Ir aš pajutau, kad aš esu užkimęs ir išgėriau viskio va tiek, va, na, tokį, tiesiog, kad sušildyti balso stygas. Ir aš tik atsimenu koncerto pradžią, kažkiek pabaigą, ir paskui aš pabudau jau pas draugą namuose su batai, su skrybelė, su visai pilnai apsirengęs, ir draugas kažkaip sako, kodėl tu vakar plėšiai tą Amerikos vėliavą nuo sienos? Tai čia turbūt vienintelis kartas, kur aš darėjus iš jos sutaną per miglą, tai galvoju, jo, tai buvo tas nuovargis ir va šitoks alkoholio kiekis išjungia mane visiškai. Ar baisu buvo tada kitą dieną atsikėlus, kaip tu jau teistisai? Ką norėjau, tą norėjau? Jo, aš kažkaip rock and roll. Ne, pasižiūrėjau, rankos nekruvinas, nieko nenužudžiau, reiškia, viskas gerai. Ir vedrą ir nesuvalgiau? Nesuvalgiau, jo. Toks įdomus klausimas. Išleista 14 foje albumų, virš 20 solinių albumų. Žodžiu, viską sunku apskritai suskaičiuoti būtų, kiek yra pagaminta produkcijos. Kaip sau pačiam tu neatsibosti? Kaip tu sugebi vis nesikartoti, sau neatsibosti? Na, aš nežinau, ar aš nesikartoju. Yra vis tiek, na, kai jūs klausot ten mano kažkokią muziką, jūs atpažįstat, kad tai yra mano muzika. Yra tam tikrai atsikartojantis stilistiniai elementai, yra kažkokie garsai, kuriuos aš naudoju dažniau, kažkokie instrumentų tembrai, kuriuos aš, nu, nes jie man patinka ir aš juos per mano kūrybą atsikartoja kažkokie dalykai, tai natūralu, kad tai yra, tarkim, tekstuose kažkokios temos, kurios kars nuo karto atsikartoja, negali žmogus iš vis kiekvieną dieną būti iš vis kitoks, taip, tu vis tiek turi tam tikrą savo išraiškos priemonių tau rūpimų dalykų paletę, iš kurios tu ėmi tą spalvą ir paišai tą paveikslą naują. Tai sau, aš kartais atsibostu sau, tai tada darau pertrauką. Ne pušinį specialiai, ne? Tai kaip būna, tarkim, jeigu sako kažkas, tai reikia tikrai dirbti visada ir... Tačiau, kažką daryti, bet ne dėl to, kad reikia, man norisi kažką. Aš kiekvieną dieną, aš na, ar kažkai garsą įsijungti, ar kažkokį suprogramuoti kokį nors bytą, nežinau, ar tiesiog kažką pabandyti sujungti, kažkokius pažiūrėti, kaip čia veikia ta sistema kokią nors instrumentų, ar tiesiog su gitara pabrazdinti. Tai man tiesiog norisi tai daryti, aš tai darau dėl to, kad reikia. Ir dainas irgi rašau tada, kai kažkaip jau aš jaučiu, kad aš jau noriu rašyti, tiesiog, kad kažkas yra manyje susikaupę. Tai kažkaip taip įvyko, kad
Pastaruoju, nežinau, 15 metų bėgė, aš naują albumą išleidžiu ten kas 3-4 metus, nes na, tiesiog yra gyveni gyvenimą ir kažkokia ateina daina ir tu ją parašai, bet jos kaupiasi kažkaip ilgesnį laiko tarpą. Ir dabar buvo tas karantinas ir aš per metus parašiau visą albumą, nes tiesiog turėjau laiko, kurį galėjau skirti tik tai tam. Prasme, kad tu įsigilini, įeini į tą kažką nuotaiką, kasdien atsikeli, darai, nereikia niekur eiti, neblaško, nes kūryba, iš tikrųjų, kūrybai reikia ilgesnio periodo. Kartais atrodo, kad menininkas nieko neveikia, bet tu tiesiog turi įeiti į tam tikrą temą ir joje pabūti, kad iš to iškontempliuoti, išgvildenti. Jeigu tau čia reikia dabar eiti susitikimą, paskui kažkur važiuoti ir tu turi valandą, tipo, o dabar pakursiu, tu taip niekas neveikia. Tu nespėsi net įeiti į kažką nuotaiką, persijungti, atsijungti. Tai man šitas visas karantinas davė naują albumą, kuris vasaros gale turėtų pasirodyti. Ar jau turi pavadinimą? Jo, albumas vadinasi Paleisk. Tai čia yra dainų albumas ir turiu dar, nežinau, kokias 2 valandas elektroninės, kažkokios ambientinės dar muzikos, tiesiog, kur irgi lygiai grečiai aš... Tik muzika? Jo, instrumentinė, jo. Kiek albumimas dainų? Kokiu tiražu bus išleistas jūsų naujas albumas? Tik įdomu, žinai, kiek dainų, kas tas kūrybiškumas karantininis yra, žinai, čia yra ten 20 dainų, ten 2 albumas, turi 5 dainos. Aš visada žiūriu į kokybę, ne į kiekybę, aš stengiuosi išbaigti tą dainą, kurią aš pradedu. Tai bus, ten bus 10 kūrinių, iš jų 9 dainos bus. Albumė. Tai karantinas ir buvo tas momentas, kai tai iškraustė į užmestį gyventi? Jo, mes kažkaip kaip tik ir išnaudojom tą laiką persikraustimui ir iš kaip sakau, tiesiog atsidūrėm staiga naujose gyvenimo sąlygose, kas tiesą sakant praskaidrino tą užsidarimą, nes atsidūrėm staiga miške, įsirenginėjom naujus namus, iš lieto, ramiai, neskubėdami. Tai, kūrybiniam procesu tai geriau? Kūrybiniam labai gerai, labai gerai. Aš visada galvojau, kad aš noriu gyventi senamestį, tipo, kad tu išeini iš karto čia kavinę, iš karto butarbrodas, ten mašinos nereikia, gali eiti, pasim paspirtuką, bet pabuvęs miške jau, kiek mes ten, jau kelis, 3-4 mėnesius, daugiau pusę metų jau ten esam. Aš į miestą retai atvažiuoju, nesinori tiesiog. Ne, tu atvažiuoji, arba kaip tik atvažiuoji ir taip, nu, faina prasėti per Vilnių. O, geras. Geras, tipo, tas senas jausmas, bet labai, labai, iš tikrųjų labai gerai būti savo kažkokio iš vis turėti. Bet čia gal čia ir amžiaus klausimas. Bet aš tu, žinai, bijau tik tai sakyti. Jo, nes na, žinai, tu, kuo toliau tu ieškai, tu apsistoji ties stabiliais dalykais, kurie tau duoda stabilumo jausmą, nes nu, to tiesiog norisi jau... Nu, keičiasi dinamika tavo gyvenime. Aišku, kai man buvo 20, mes ten varydavom į klubus ir dar kažkur ir ten... Bet o kaip dabar su energija? Nes kelių atlikėjų klausiau, kaip jie jaučiasi po karantino, kas pakankamai ramiai gyveno studijoje, kūrės, turėjo dabar pirmus koncertus, sako, vis šlapęs burna džiūsta, nepradainuoju, pavargstu greitai. Sako, jaučiuosi praradęs formą. Ar tu jau turėjai pirmus koncertus? Aš pernai šiek tiek koncertų turėjau. Nežinau, aš kažkaip esu pakankamai užgrūdinta šito vietoje. Mes turėjom mūsų pirmas turas 89 metais buvo 40 Lietuvos miestų. Ten per kelis mėnesius, bet kiekviename mieste būdavo 2 arba 3 koncertai per vakarą. Atvažiuoji, yra koncertas 4, 6, 8 valandą. 3. Ir dar sunešdavom patys visą aparatūrą, sukraudavom iš karto. Viską, tu viską suneši pats, apšvietimą, viską. Ir po koncų tu viską. Ir tada 3 koncai. Ir tada visiškai suneši atgal, sukrauni. Tada grįžti į viešbutį ir tada, aišku, dar nemiegi. Dar yra iki paryčių, dar leidi laiką puikiai. Tada kitą dieną pamėgojas 3 valandas, vėl krauni aparatūrą ir vėl yra 3 koncertai. Ir jėga galvoja. Ir tai mes tokį turėjom tikrai ant ištvermės ir nuo tada kažkaip, nuo tada nebėra labai sunku niekur. Niekas nepagazina. Ne. O klausyk, tais laikais tu uždirbdavai daug pinigų? 3 koncertai, juk čia daug. Nu, 89 metais tas
kas, kad tas daug pinigų toksai... Atsimeni, kad tu galėjai geriau sauliaisti negu šiaip? Mano tėvas buvo medicinos mokslo daktaras profesorius. Aš už jį uždirbdavau šiek tiek daugiau. Bet nepamiršim, kad na, mokslininkai ir medikai tais laikais nebuvo turtingiausi žmonės. Tai aš kažkaip nežinau, ne, aš niekada neturėjau per daug ar per mažai, visą kažkaip visą laik turėjau tiek, kiek reikia ir kiek užtenka. Paskutinis foje koncertas buvo 97 metais Vingio parke ir iki šiol tai yra didžiausias lietuviškos grupės koncertas, kurį surinko pagal rekordų knygą 60 tūkstančių žmonių, ar ne? Kaip tu galvoji, taip iki šiol niekas yra nėra pagerinęs, kokia grupė turi tikimybę bent pagerinti šitą rekordą Lietuvoje? Banderolė. Ne, jokau, Andriu, na rimtai. Banderolė ne, savo rekordų nepagerina. Žinai, kalbėtų apie kitų. Atsikrinti žemyn. Tik žemyn. Pas mane, žinai, kaip tas yra ašvalas, tik į priekį, pas mane, tik žemyn viskas yra. Kaip? Nežinau, čia galima spėlioti. Spekuliacija. Jo, čia spekuliacija yra, aš nežinau. Neįsivaizduoju. Grupė atlikėjas, ten atlikėjo. Ta prasme, nu, vat, meskim pavyzdžiui, žinai, ten renginių organizatome iššūkį. Kas turėtų nutikti, kokios grupės užaukti. Ten, aš nežinau, turi ten kokią nors iglę. Kar... Tai mes gyvenam truputėlį, dabar yra kitas laikas. Tada, kai ne... Čia yra tas laikas, kai nebuvo interneto. Po foje... Ir grupių. Po paskutinio foje koncerto žmonės... Pradėjo turėti internetą namuose ir kompiuterius namuose. Ir prasidėjo visai kitas. Mes spėjome paskutinį tą tašką. Iki tol, šiaip pasauliniai muzikoje, na, buvo kažkokia, buvo, aišku, muzikos daug, bet buvo, tu žino, ten žinodavo visada 20-30 kažkokių super pagrindinių atlikėjų. Ten tipo Depešai, Metallica, AC/DC, ten, nežinau, kažką Madonna, dar kažkas, kad buvo tokie, buvo Anksčiau buvo grandai, super, super grandai ir jau tada jau ten Ž klasė, tipo, maždaug. Kur nieks nežino, tiesiog. Jo. O dabar yra, kai yra informacijos tiek, yra tie grandai dabar tokie neatsiranda. Dabar yra labai daug... Stilistikų, daug atlikėjų, kurie puikiai turi savo auditoriją ir puikiai gyvena. Kaip kažkas gerai pasakęs, yra dabar yra vidutinės muzikantų klasės maždaug gyvavimo amžius. Tas nebus amžinai, vis tiek, kadangi viskas istorijoje vyksta bangomis tam tikromis, tai aišku, kažkoks, galbūt vėl bus laikas, kai vėl atsiras kažkokie super bokštai tokie nepasiekiami, reiškia. Tai mes dar pataikėm kai tą laiką, kai Lietuvoje buvo, nežinau, Hiperbolė, Katedra, Foje, Biksai, kažkokie buvo tokie Kernagis, Povilaitis, tai buvo tokie va, kažkokie dideli, atlikėjai, kurie galėjo surinkti. Dabar ar nežinau, ar dabar atlikėjas surinktų, gal surinktų koks nors įvykis tiek žmonių, nežinau. Tai čia kažkaip, štaip spekuliuoti pavadinimais nedrįščiau, nes kita vertus ir atspėti niekada negali. Kas turi nutikti šiame pasaulyje, kad atsikurtų grupė foje? Visiškai to neeliminuoju, aš manau, kad taip nebus, bet negali žinoti, kažkokia, jeigu tai būtų galimybė sustabdyti Rusijos ar Baltarusijos invaziją į Lietuvą, kad mūsų koncertas galėtų sustabdyti, tai tada, aišku, mes jį darytumėm faktas. Geras. Wow, ok. Tai, reiškia, nėra tai pinigai arba jūs būsite kažkokia, karnuoti. Ne, turi būti kažkokia proga susirinkti, kad ten, nu... Reikšmė, kad būtų. Nu taip, turi būti įvykis, tai turi būti kažkokia, nu, kažkas, kas kažką reikštų. Tai čia dėl to turbūt būtų. Švyturys nealkoholinis klausė. Ties, kiek reikės sumokėti už tai? Nu, reikės. Gerai. Marijonas yra pavargęs nuo 3 milijonų ir yra sakęs, kad niekada jau nebedainuos. Nors mes esame kalbėję interviu, kad visgi jisai suprato, kad žmonės, jeigu nori, jisai dainuos. Jis suprato, kad jis suklydo. Jis negali nedainuoti šitos dainos. Neįmanoma jam yra ir tautai tiesiog... Žodžiu, kuri jūsų daina arba foje daina yra tiek jums įgrįsusi, kad norėtųsi ją tiesiog pamiršti, ištrinti iš visų atminčių? Nėra tokios. Yra dainos, kur sakau, padarau pertrauką, kurį laiką tiesiog, jeigu jau labai atsibosta, aš tiesiog kurį laiką tos dainos negroju. 7 metus? Ne, nu,
pusmetį. Nes paskui vis tiek, tu supranti, kad į kiekvieną koncertą vis tiek ateina kiti žmonės. Mhm. Ir tas žmogus, kuris ten per pastarosius 5 metus vieną kartą atėjo į tavo koncertą, paklausyti laužo šviesos, kaip tik tuo metu, kai tu nusprendi truputėlį, kurį laiką jos negroti, nu, tas žmogus nekaltas dėl to. Tai čia yra tas toksai, atsiranda tas, kur tu nebesi iki galo visiškai laisvas, kai tu turi dainų, kurios jau priklauso ne tau, o žmonėms. Ir tu supanti, kad tu negali atimti iš jų. Situacijos įkaitas. Tai tada tu tiesiog tada aš stengiuosi derinti, kad būtų tos kažkokios ten esminės dainos, bet ir kažkas, kad ir naujos dainos tiesiog. Alio, aš rašau ir naujas dainas, žinai. Jo. Sako, ne, bet senos tai tokios geros. Ir tu galvoji, okei, žinai, na, bet, manęs niekam nereikia. Ar tai gal sakyk taip suveikia? Nes iš tikrųjų... Ne, tiesiog tu galvoji, aš suprantu, kad... Aš vis tiek, aš esu vis dar kūrintis, aš savęs į pensiją nepaleidau, žinai, ir aš kuriu, aš rašau naujas dainas, aš vis tai galvoju, kažkas idėjas, kažkas eksperimentuoju, bandau, ieškau kažką, nes man įdomu, tai yra mano laukas, man patinka tai daryti. Ir aš suprantu to pačiu, kad naujos dainos, aišku, jos, mes kažkaip... Aš nežaidžiu pagal tas taisyklės, pagal kurią žaidžia jauni atlikėjai. Jie visiškai kažkokį ten, tarkim, turi kitą skambesį, dar kažką kitokių būdų pasiekia klausytoje. Bet ir suprantu, kad tos senos dainos žmonėm, kai kurios yra tiesiog sentimentai. Tai yra jų paauglystės daina, kurie ten pirmą kartą pasibučiavo, ar ten kažkur važiavo, ar primena ten, nežinau, išleistuvės. Ar verkiau ant liepto. Verkiau ant liepto ir taip toliau. Tai tu supranti, kad tos kai kurios dainos jos žmonėm brangios, nes jos susijusios su jų prisiminimais ir naujas dainos, jos nėra susietos jiems su jokiais prisikolkas, jos tiesiog naujos iš dangaus nukryto. Ir kuo tu daugiau turi tų senų, kurios susijusi su kažkuo, tuo sunkiau tą naują dar prie jų, kad žiūrėkit, yra dar, jinai nėra blogesnė už tas dainas. Tiesiog, gera. Paklausykit atidžiai. Tai aš visada, nu, kažkaip, aišku, stengiuosi koncertuose irgi, ne, jeigu turiu naujų dainų, aš kažkaip jas irgi kažką rasti joms vietą, kad jos būtų išgirstos. Kiek užtrunka vidutiniškai? Tu žinai, kad naują dainą išleidęs, pažiūrėjant, tu turi, nežinau, 5 metus ją groti, rodyti koncertuose dar kažkur, kad žmonės ją priimtų jau to lygę tavo į essential tom dainom. Tai priklauso, na, nežinau. Turi pavyzdį kažkokį, žinai, savo dainos, kur tu parašėja kaip nauja ir jinai priemama yra. Ir daug metų, tipo, jokios reakcijos ir paskui staiga, wow, faina daina, žinai, kažkokia, dabar galvoju, šią sekundę niekas neteina, bet kažkokia buvo tokia atvejai. Bet ir būna kaip tik dainos, kurios šauna tiesiog iš karto. Nu, kai nežinau, mono arba stereo, tai buvo tiesiog, mat pats negalėjau patikėti, kai mes įrašiau ir ten, wow, visą virusur, per visur, iškai groja. Paskui kažkur... Dingsta, atsibosta net. Atsibosta, nes labai, jeigu dažnai sukėjo ten kokia omeilė irgi buvo, kur tai visur groja. Ir tu paskui jau pats nuo jos galvoju, kam aš ją čia įrašiau. Nes aš priverstas tada ją groti visą laiką ir niekur negaliu dėtis. Tai man labiau patinka tos dainos, kurios po truputį užkariauja. Na, galbūt kaip pavyzdys būtų albumas Šiaurės naktis 4:30, kuris yra mano toks, mano klausytojų turbūt labiausiai vertinamas albumas. Kai aš jį išleidau 98-ais, nu, aš jį pardaviau, nežinau, 3000 gal vienetų. Jis labai sunkiai. Ir mes važiavėm į koncertus, ir grojam, ir jisai po truputį, nes jis toks, jis pakankamai sunkus. Ir dainos, ir tokios, jisai toks, nu, niurus, tamsus. Ir aišku, kad žmonės kažkaip taip... Dar po foje, ten po visų pasunis traukinys, po tokių linksmų dainelių, jisai buvo visai iš vis toks... Dark. Svarstis toksai, iški, bet jisai įgavo, jisai su metais kažkaip pradėjo būti vertinamas ir mes, kaip prieš kelis metus įrašėm su orkestru jį, Abbey Road'e, kur iš vis negalėjau patikėti, kad aš ten pakliuvau. Tai mes paskui grojom pilną arenoj, pilną albumą nuo pradžio iki galo ir buvo puikiai priimtas visur. Tavo dabar koncertas ar Liepos 31 dieną artėja, ar ne?
Ir Liepos 31. Ir Liepos 31. Kiek, tu šią vasarą būsi tas muzikantas, kaip būna ten, nu jau dabar aš atsiimsiu savo. Ne, aš niekada taip negalvoju. Ta prasme, aš niekada nenoriu paimti visko, ką galiu paimti. Aš linkęs pasiimti geriausią iš to, kas siūloma, ir pasilikti kažką ateičiai. Ta prasme, kad... Geriausia emociškai tau, ar ne? Visom prasmėm. Tai šią vasarą bus keletas tokių didesnių koncertų lauke. Ir būtent šią vasarą aš nusprendžiau groti daugiau dainų iš... Praktiškai beveik viskas bus iš foje repertuaro. Aš nusprendžiau pagroti senas dainas, paprastai. Čia kaip jeigu vadintasi tavo kasetė, vai būtų Old But Gold. Jo, ta prasme, 80-90 metų mano kūrybos, reiškia. Okei, okay, tai tu tokį klausimą turiu. Jono Kalnelį Liepos 31 Klaipėdoje bus tavo koncertas, ar ne? Kas čia per koncertas ir kodėl koncertas vadinasi Vandenyje? Čia bus toks turo pavadinimas gal, ar tiesiog? Ne, ten tiesiog ta vieta yra, ten yra dalis žiūrovų bus su baidarėmis ir su vandens dviračiais, ir ten yra vandens toks kažkoks telkinys, tai mes pagalvom, kad tai dalis žiūrovų bus vandenyje. O tu būsi saloj? Aš būsiu savo vietoj. Už mikrofoną. Turiu meniai, tu nebūsi vandenį kažkaip, tai ten irgi sudėtingai. Nežinau, čia gal gera mintis, iš tikrųjų nerti. Mes esam Titanike po koncerto, po foje koncerto. Nusimetę instrumentus ir sušokę į tą baseiną, bet man atrodo, tą darė dar kelios Lietuvos grupės. Tą darė visi, kas užsisako Kievo kotletą. Man atrodo. Klausyk, tu koncertuosi ten, kas įdomus labai faktas yra apie ten koncertus, mes daug pakalbėjom, kas bus su savo sūnum ar su jo grupe. Jo, mano sūnus baigė mokslus Berlyne ir kol kas tenai gyvena. Jisai studijavo būgnus, baigė muzikos koledžą ir jis groja grupėje, jis ten dirba su keliais atlikėjais, nes jį kviečia įrašinėti, ten... Jis kažkokia vokiečių hip-hopo grupė groja. Tai kietas būdininkas? Jis gerai groja, labai gerai. Jis labai gerai groja. Jis tikrai gerai groja. Geriau negu Algis? Deja, taip. Algis tada dar gražiai piešės. Algis turi kitų privalumų. Algis turi kitų privalumų. Andrius mano, jis tikrai labai geras muzikantas. Labai gerai jaučia ir viską. Tai jie yra jaunų žmonių grupė ir organizatoriai klaipėdiečiai nusprendė juos pasikviesti. Tai nežinau, man labai smalsu. Kaip tu įdės? Aš esu klausęs jų įrašus, jie yra išleidę kelias dienas. Jų grupė vadinasi Alien Grace. Jie groja tokį psichodelinį prog roką. Čia dabar jaunimo tarpė labai madinga grįžti tuos hipių laikus į kažkokią tą muziką, kuri tokia kažkokia... Kur man atrodo senių muzika. Tai jie geri muzikantai, tai nežinau, bus labai įdomu. Kaip tu jautiesi kaip tėtis? Aš labai džiaugiuosi, kad jie turės progą pagroti, nes jie visi yra 22-23 metų jaunuoliai. Ir mes kažkas su sunum kalbėjom, sako, šitas karantinas, čia yra tas laikas, kai mes turėtumėm, va dabar yra tas laikas, nu, tokiam amžiui žmonės pradeda daryti kažką. Ir ypač muzikantai, čia tas laikas, kur reikia grot, ieškot, užsikariaut auditoriją, pritraukt žiūrovus, keliaut, kurt kažką daryti, sako, ir mes taip norim tai daryti, ir mes negalim, mes sėdim tiesiog. Ir, kaip apanduoju iš tikrųjų. Ir jaunam žmogui, kurio energija veržiasi, kuriam reikia to pasaulio, ir jie ten turi kažkokį kontraktą pasirašę, ir jie daro įrašus, išleis albumą neužilgo, tai kaip po jiems tenai, nu, jie galėtų turėti jau daugiau veiklos, jeigu nebūtų iš tos visos pandemijos. Tai aišku, jiems toks... Man tai kažkaip man beveik nieko nepakeitė. Aš sėdėjau, kaip aš ten kažką dariau studijoje, taip aš ir darau. O jaunam žmogui, kuriam norisi įverštis, tai tu negali nieko daryti, žinai. O kaip tu kaip tėtis jautiesi, kad tavo sūnus pasirinko irgi muzikinį kelią? Kaip... Čia... Aš...
aš iš savo, aš savo vaikams linkiu tik vieną dalyko, kad jie būtų laimingi, man nesvarbu, ką jie, ką jie veikia. Ne. Bet aš suprantu, turiu minėti, nesakau, kad tu, nesiau nebuvai tas, kur sunau, tu turėti muziką, kitaip kas tu būsi. Ne, niekada žinai, ne. Jo, bet kaip tu viduje, žinai, nu, satisfakcija juk turėtų būti, kad tu esi muzikiniam kelyje, su sunom jūs turit bendrų temų, apie ką pakalbėti, apie muziką, jis išklauso tavęs, tu jo. Čia juk nuostabus ryšys. Labai. Čia yra labai geras bendras, mes kartu važiuojame į ten kokią Frankfurto mugę, arba Berlyne kasmet būna elektroninės muzikos mugė, mes ten būtinai važiuojame, einam ten, grojame visais tais sintezais, viską bandom ten ir taip toliau. Tai ir jam įdomu, ir man, mes tikrai interesas sutampa ir mes skui aptarėm ten, maždaug ten tas geras mugas naujas buvo, tipo, bandžiau, tipo, filtras geras, jo, filtras gerai skamba, žinai, nu, tipo, toksai, tai labai smagu. Aš kažkaip vis laikas su savo abiais vaikais pas mane toks draugo ryšys, draugiškas. Aš šiaip linkęs draugiškai su visais bendrauju, bet su vaikais irgi tokia. Aš niekada nebuvau tas, tipo, žiūrėk, ten čia dabar aš, turi būti. Aš tėtis, ar čia jūs jo, vaikai? Jo, ne, niekada savęs, ne, tai aš kažkaip stengiuosi vis dar kaip su lygiais. Lygu būti lygu su jais. Tu jam autoritetas esi? Jie, manau, kad taip, taip. Manau, kad taip. Jie yra tau tai sakę? Aš tai jaučiu. Ar dažnai pasakot viens kitam myliu? Jo. Nu, nedažnai, bet... Nu, aš taip atėsiu, sėkmės geras skrydžio iš tave myliu. Nu, dabar buvo, va, sunaus gimtenės, jisai dabar Berlyne, jis kažkas Stokholme dabar. Šiandien parašiau, sakau, su gimtenės, man atrašė, ačiū tevelį myliu. Tai tokie momentai, nu, kažkas smagus, žinai. Įvardink vieną žmogų, su kuriuo tikrai eitum į žvalgybą, nebijotum ir kodėl? Visada vienas arba trys, arba penki, arba dešimt, visada. Ir pusė žmogaus gerai. Pusė žmogaus. Nežinau, mano žmona turbūt. Wow. Ką manote apie influencerių kartą? Šaunuoliai. Šaunuoliai gerai monetizuoja visas galimybės. Kaip šiandien manote, tai visgi garsas skamba tyloj ar tyla garsa? Čia poetinis būtent, klausimas, čia jis nebūtinai gali turėti atsakymą. Dažnai klausiu ir savęs, ir taip visatos, ir sakau, kame yra čia prasmė viso šito, nes nu, didžiąja dalimi viskas yra žaidimas tam tikras, kažkai žmonės pasiskirsta rolėmis. Ir kažką, jose būna taip toliau ir kažkokia tai taisyklė susigalvoja arba jas sulaužo ir taip toliau, bet esminis dalykas, man atrodo, yra gyvenimas yra beprasmis, jeigu tu nepatiri meilės ir džiaugsmo. Jeigu iš tų dviejų dalykų nepatiri, tai šūdas tavo gyvenimas. Jisai beprasmis. Suras, kaip juos patirti. Suras arba leisk savo patirti šitos dalykus. Nežinau, kaip čia taip, ar kaip čia pasakyti, ar nebus per grubų taip pritraukti, bet klausiai kalbant apie meilę. Kaip jį atrast? Mūsų vienas laidos partneris, kuris sakė, mes norim būti ne. Oh my god. Nu, padarbuotų. Visi supranta meilę skirtingai. Andriau, čia yra dovana jums. Aš sakyčiau, čia labiau apie džiaugsmą gal. Apie meilės išraiškas tam tikras įvairiausiose vietose. Galvoju, kaip, o, čia man. Nu kaip, bendram šeimos ūkiui. Buvo tai perduota. Sakė, Andriaus vaikai jau dideli, jeigu jam neprireiks, gali ir vaikam atiduoti. Kaimynams, nu nežinau, jeigu ką. Ne, pakvies kaimynus į svečius, hebra, žiūrėkit, ką turiu. Čia kava, čia. Taip, turim naują pirago. Samuštiniai kava. Čia tokį fantazijų maišelį turim. Ačiū. Ačiū, Andriau, labai šiandieną. Iš tikrųjų, būsiu atviras, labai, labai, labai seniai norėjau turėti su jumis interviu. Ir ačiū labai, kad atėjot. Man buvo nepaprastai įdomu. Aš tikiuosi ir žiūrovom. Tada. Ačiū labai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.